Gerai. Kita labai efektyvi metodika - tai badavimas. Iš savo patirties galiu pasakyti. Aš badauju 2 kartus per mėnesį minimaliai po 1 dieną. Turbūt daugelis iš jūsų girdėjote apie tokias badavimo dienas kaip ekadašiai - 11 diena po pilnaties ir po jaunaties. Tai kur čia esmė? Kodėl būtent 11 diena? Kas nors žino? Kodėl po jaunaties 11 dienų turi praeiti po pilnaties? Yra tokia nuomonė, kad daleiskim čia mūsų planeta, beveik ratas gavosi. Ir čia mėnulis. Čia pavyzdžiui Saulė. Panašiai tokios proporcijos. Mėnulis yra kaip lūpa, atspindinti tiksliau lūpą, kuri perduoda įtaką kaip mikrokosmoso, taip ir makrokosmoso. Mėnulis perduoda Žemei, tai yra per mėnulį vyksta energijos kažkokiose kosmoso dalyse. Todėl būtent senovėje turbūt buvo kažkokie tyrimai, tai yra išminčiai nustatę tai vienu kitu būdu, kad būtent šiomis dienomis energijos srautas, kuris eina tuo metu, yra dėkingiausias tam, kad jūs galėtumėte atlikti askezes. Tai yra askezes tomis dienomis. Kas yra badavimas, kas yra ekadašis? Ekadašis – tai tam tikra askezė, taip juk. Badavimo metu pas jūs įvyksta diskomfortas. Būtent šiomis dienomis efektyviausia atlikti askezę. Žinoma, yra įvairių nuomonių apie ekadašį. Daugelis mokytojų taip savotiškai žiūri į tai. Neva vaišnaviškos klejonės, žinote. Tačiau aš taip nemanau. Manau, kad jeigu klasikiniuose tekstuose jie yra paminimi, jeigu mūsų išmintingi protėviai atlikinėdavo askezes tomis dienomis, tai tame yra didelė ir gili prasmė. Žinoma, savo patirtimi patyriau, kad badaujant, pavyzdžiui, per ekadašį sausai, galima gauti labai didelį efektą, jeigu tomis dienomis jūs dar atliekate kažkokią praktiką, asmeninę praktiką, ar vedate užsiėmimus, pavyzdžiui. Tai yra, efektas labai didelis įvyksta. Visai neseniai paskutinis ekadašis, Padma ekadašis vadinasi, aš iki 3 valandų po jo negalėjau užmigti. Tiesiog negalėjau, pravedžiau praktiką per ekadašį, grįžau namo ir pas mane buvo toks kiekis energijos, kad realiai miegoti negalėjau iki 3 valandų. Tu prisipylęs energijos, to nereikia miegoti, tu gali toliau būdrauti. Dėka to, kad askezės ir praktikos metu pas tave atsirado energija. Yra skirtingi badavimo būdai per ekadašį. Tas būdas, kurį aš naudoju, jis labai žiaurus, agresyvus, kaip jis atliekamas. Jeigu jūs žinote, kad rytoj bus ekadašis, kaip sužinoti, kad rytoj bus ekadašis? Yra toks tinklapis ekadaš.ru. Vaišnavu įvedate savo el paštą, spaudžiate pasirašyti ir pas jūs ateina į elektroninį paštą. Rytoj ekadašis, visos nuodėmės pašalinamas ir taip toliau. Taip, taip. Į tai dėmesio kreipti nereikia, svarbiausia, kad jūs tiesiog žinotumėte, kada tos dienos bus. Atitinkamai. Jeigu jums žinoma, aha, rytoj ekadašis, taip, jūs suprantate, kad geriau vakare sunkaus maisto nevalgyti. Galima pavalgyti salotų, tačiau kažko sunkaus geriau nevartoti. Tada geriamas kažkoks kiekis vandens ir gulatės miegoti. Atitinkamai visą naktį jūs jau negerėte, nes jūs miegate. Naktį keltis atsigerti jau nereikia. Reikia tik atsigulti ir negerti. Atsibudote ryte ir viskas. Ekadašis prasidėjo. Gerti jau negalima. Reikia prisiminti tai konkrečiai, išsikelti savo užduotį, kad viskas, rytoj jau negersiu, nes kitaip iš inercijos eisite ryte link stiklinės. Pas mane yra buvę tokiu atveju. Netgi ne tai, kad ryte, o netgi dienos metu tai gali būti, jeigu nėra konkretaus nusiteikimo. Ir atitinkamai dienos metu jūs tiesiog stengiatės neperkrauti savo kūno fiziškai ir badaujate, negeriate vandens. Labai gerai gaunasi daryti ekadašį, jeigu jūs užsiėmė kažkokią protinę veiklą. Jeigu diena praeina netuščiai, kitaip gali toks dalykas būti, kad pastoviai galvojate apie maistą. Arba aš noriu gerti, gerti. Grįžtate namo ir atitinkamai gulotės miegoti. Vakare taip pat negeriate, ryte atsibundate ir tik kitos dienos ryte jūs galite atsigerti vandens. Yra toks niuansas, kad
Į akadašį reikia įeiti ir išeiti tam tikrų metų. Svarbiausia, kad tas akadašio laikas, kad jūs jo metu badautumėte, suprantate, kad askezė būtų tuo metu. Todėl gaunasi, jūs badaujate ne 24 valandas, o 36. Jeigu paskaičiuosite, gausis 36 valandas badaujate. Labai efektyvu. Antra metodika – tai badavimas, kai jūs jau geriate vandenį. Jeigu jūs suprantate, kad tai bus per sudėtinga, pradiniame etape iš viso, joks sausas badavimas nerekomenduojamas. Badavimas atliekamas ant vandens. Tas pats, ką aš pasakojau, tik su vandeniu. Dienos eigoje galima gerti. Arbatos gerti negalima, galima gerti tik vandenį, viskas. Dar paprastesnis režimas, dar yra vienas paprastesnis režimas, tai kai jūs valgote tik neapdorotus produktus. Tai taip pat bus teigiama, jeigu jūs esate vegetarai, tačiau norite pabadauti iki kažkokio lygio, pabandykite žaliavalgiškus produktus valgyti. Dar paprastesnis, tai nevalgyti tuo metu grūdinių ir ankštinių. Skaidosi, kad per ekadašį grūdiniai ankštiniai tampa nuodingais. Tai yra pas juos pasireiškia negatyvi energija. Atitinkamai duonos negalima valgyti ir taip toliau, pupelių ir taip toliau. Taip, kas dar dėl ekadašio? Kaip išeidinėti iš ekadašio? Atitinkamai, viena diena, nieko baisaus čia nėra, tai nėra ilgas badavimas, išeiti labai paprasta. Atitinkamai, kaip aš išeidinėju, kaip įprasta diena, tai yra, aš ką ten valgau, tiksliau geriu vaisių kokteilį, po pusės valandos valgau jau savo įprastą maistą. Visiškai normalus išėjimas, įprastas. Žinoma, geriau išėjimą daryti nestaigų, ne iš karto prisivalgyti ryžių bulvių. Aš ir taip išeidinėjau, nieko, viskas gerai. Šią dieną geriausia skirti kažkokiom dvasiniam praktikom, stengtis daugiau skaityti dvasinės literatūros, stengtis daugiau kartoti mantrą OM, jeigu pas jūs yra tokia galimybė. Asanas pabandykite padaryti. Vieną kartą pas mane sauso badavimo metu buvo dvi praktikos ir viena asmeninė. Tai buvo visiškai žiauru, ant sauso badavimo. Tada supratau, kad kūnas jis gali iš tiesų labai daug. Todėl nieko baisaus nebus, jeigu jūs užsiminėsite su savimi. Jeigu netgi badausite ant vandens arba sausai. Svarbus momentas. Žiūrėkite. Prieš tai, kai pereiti į vienadienio badavimo praktiką, pavyzdžiui, per akadašį, reikia būtinai atlikti šanka prakšalaną, nors vieną kartą. Jeigu jūs to nepadarysite, tai pavyzdžiui, akadašio metu jūs susukinės, jums suksis galva, jums bus labai blogai. Kodėl? Kaip jūs galvojate? Taip, būtent dėl to, kad jūsų žarnyne per jūsų gyvenimą sukauptas didelis kiekis toksinų. Ir jūs virškinsite tą maistą, kuris liko pas jūs. Tuos toksinus, kurie pas jūs žarnyne yra. Ir, žodžiu, tai gali privesti prie pakankamai liūdnų pasekmių. Būtinai reikia išvalyti žarnyną. Žarnynas iš viso tai mūsų imuniteto pagrindas. Jeigu jūsų žarnynas dirba neteisingai, jeigu yra kažkokios problemos, tai bus pastovios sveikatos problemos. Ką daro bet kokios ligos metu? Tai valo žarnyną. Pirmas dalykas, ką reikia padaryti. Du dalykai atsako už mūsų sveikatą. Tai mūsų stuburas, tai svarbiausias, ir žarnynas. Štai šie du dalykai, į kuriuos visada verta kreipti dėmesį. Kitas badavimo tipas, kurį taip pat praktikavau, ir skaitau, kad šis badavimo būdas yra labai efektyvus valantis energetinį kūną. Ypač efektyvus. Badavimas atliekamas tokiu būdu. Jūs darote savo nuovirą iš žolelių, daromas miksas iš tam tikro kiekio žolelių, ir po to atitinkamai jūs valandos metu turite išgerti minimaliai 200 ml to nuovyro. Atsibūdote išgerite 200 ml, į nuovirą dedama citrina. Citrina ir vienas šaukštas medaus. Paskui išgeriate, valandos bėgyje, po 200 ml turite visos dienos metu gerti. Rytais, tokio badavimo metu, reikia būtinai valyti žarnyną. Įmami 2-3 litriniai stiklainiai vandens, esmarko indas ir atliekama klizma. Atitinkamai, dėl ko tai daroma? Tokio badavimo metu skaitosi, kad į žarnyną nueina užterštos jūsų
organizmo ląstelės. Jos apmiršta. Jūs intensyviai lieknėjate to periodo metu ir visos tos ląstelės patenka į žarnyną. Ir dėl to, kad jūs patys savęs nenuodytumėte, reikia valyti žarnyną. Trim kartam užtenka. 2-3 litriniai stiklainiai, tai trim kartam gaunasi užtenka. Štai ši metodika, ji iš mano patirties labai efektyvi. Jeigu jūs siekite išlavinti kūnų lankstumą, jeigu jūs siekite pagaliau sėsti į padmasaną, jeigu siekite pasiekti galimybę ilgą laiko periodą būti meditatyvinėse padėtyse, tai viena iš pačių efektyviausių metodikų iš mano patirties. Tačiau ji pakankamai pavojinga. Kodėl? Todėl, kad badavimo trukmė, pirmiausia, trukmė turi būti pakankamai ilga. Iš mano patirties, maksimaliai aš badavau 17 dienų. Po 17 dienų aš supratau. Iš viso planas buvo 21 diena. Badavau 17 dienų. Po 17 dienų supratau, kad ne, užteks. Jau jaučiau, kad organizmas pradeda, taip sakant, pasidavinėti. Darbe man sako, tu ką, jau miršti? Kaip iki to privedi save, nejau sirgi? Tu pripratai vaikščioti greitai, o jau niekaip, neišeina greit vaikščioti. Labai tvarkingai reikia prieiti prie to, prie tokio tipo badavimo. Nuovero jokiais būdais negalime praleisti 200 ml kiekvieną valandą griežtai. Geriausia turėti kažkokį pypsinti laikrodį, kad jūs griežtai gertumėte nuoverą. Darbas ne problema, aš pavyzdžiui darbe dariau, vaikščiau su termosu, bėgiodavau po 3 kartus, į mane žiūrėdavo kaip į kvailelį kažkokį ašna ir kas. Už tai aš labai efektyviai pabadavau. Kokie dar yra pavojai tokiame badavime? Tai, kad jūs šio badavimo metu, jeigu nupiešti švytuoklę, visi žinote, kas yra švytuoklė. Kažkokia virvutė, pavyzdžiui, ir yra kažkoks svoris ant jos. Su šio badavimo pagalba jūs atitraukite švytuoklę į vieną pusę. Kai jūs išeidinėsite, šita švytuoklė gali lengvai persinešti netgi ne čia, o kažkur štai čia. Labai paprastai taip gali nutikti. Labai dažnai tai vyksta. Iš mano bičiulių patirties. Ne. Tai susiję su tuo, kad kaip žmogus iš viso save reiškia į pasaulį. Jeigu pas jūs yra problemų su maistu, jeigu pas jūs yra norai ir troškimai susiję su maistu, jeigu pas jūs yra kažkokios manipūros savybės, kas yra manipūros savybės, žinote? Gopšumas. Noras kažką valdyti, kontroliuoti, vadovauti. Jeigu yra tokios savybės, tai iš viso geriau daugiau 7 dienų net nebandyti. Kodėl? Nes po to, kai jūs išeidinėsite, pas jūs bus, galimai jūs badavimo metu atsisėsite į samukanasaną ar hanumanasaną, tačiau po to, kai išeisite, jūs netgi neatsisėsite į tokią padėtį, jums skaudės sėdėti. Atkritimas atgal bus labai stiprus. Pasidalinsiu savo patirtimi. Man gavosi, pavyko iš 17 dienų badavimo išeiti pakankamai adekvačiai. Tai yra badavimas buvo 17 dienų, 3 dienų bėgyje, paskui gėriau sultis, paskui turbūt dar 3 dienas valgiau salotas, ir paskui turbūt nuo 7 ar 8 dienos aš jau palaipsniui pradėjau pereidinėti ant lengvo virto maisto, pradėjau valgyti ryžius, košės ir taip toliau. Tai toli gražu netobulas išėjimas. Skaitosi, kad išeidinėti reikia dar sklandžiau ten vos ne iš 17 dienų, arba pavyzdžiui, prabadavote 10 dienų, tai turite 10 dienų išeidinėti iš badavimo. Tai pakankamai fanatiškas prieigimas, žinoma. Tačiau man gavosi nepersivalgyti, aš lietai atstačiau savo prieš tai buvusi svorį, neįgavau papildomų, įgavau kažkokią patirtį, kaip dvasinę. Taip ir lankstumas pas mane išliko iki tam tikro lygio. Žinoma, atkritimas lankstume įvyko. Pavyzdžiui, jeigu aš padmasnoje sėdėjau,
Taip sakant, ryte prabundi, kūnas nesilanksto taip, jog pastebėjote. Aš sėsdavausi tiesiog ramiai. Ant tiek dubens ir šlaunies sritis atverta, kad tai įprastas pojūtis. 2 valandas galime prasidėti. Apanos kojose nėra. Jeigu apanos nėra kojose, dubens srityje, tai sėdėti padmasanoje galima nors po 6 valandas, jeigu pas jūs yra patirtis. Taip, ką dar norėčiau jums pasakyti apie šį badavimo būdą. Jūs galite badauti 7 dienas. Galite badauti 14, galite badauti 21 dieną. Jokių būdų iš karto 21 dieną nerekomenduoju, taip kaip aš dariau. Iš viso, iš kur man žinoma ši praktika, aš tiesiog pamačiau, kad mano klubo bičiuliai pradėjo badauti, su podeliais laksto, pasakojo, kokius patirtis. Vienas buvo vyrukas toks, jis badavo 21 dieną. Ant nuovirų, paskui vos ne 21 dieną ant sulčių, bet atkritimas buvo tiesiog siaubingas. Toks pavyzdys mokina. Aš prisimenu vieną kartą, tai buvo 12 metais Kumpilingė, kai mes ten vedėme seminarą, kaip tik tuo metu pas visus buvo tokia liga badavimas. Visi tame buvo. Užinau pas juos į kambarį, o pas juos kaip tik buvo išimas ir tai buvo tiesiog žiauru. Aš prisimenu, vienas vyrukas, jis valgė su tokiu įnirtimu, kad galvau, jog jis man ranką atkas, jeigu aš jam. Realiai, tokio neturi būti. Prašau, įvertinkite savo galimybės apie tai, ką sakiau. Jeigu pas jūs yra kažkokios savybės, troškimai, norai su maistu, geriau jums netgi nelysti į tai. Iš mano patirties galiu pasakyti, kad tie patys akadašiai, prisimenu, kai tik pradėjau badauti per akadašį, tai yra 2 kartus per mėnesį. Pas mane atvirkščiai. Kaip tik troškimų, norų maistui pasidarė mažiau, pradėjau suvokti, kad tai maistas ir ką, guli jis ir aš nei noriu jo. Tai kuras, benzinas, automobilis juk nereikia. Duok man benzino, kaip galima daugiau. Suvalgo tą benziną tam, kad davažiuoti, tas pats ir čia. Aš maistą valgau dėl to, kad atlikti savo funkcijas. Tačiau, kaip sakant, žinoma, yra kažkokie asmeniniai pasirinkimai maiste, taip juk. Yra maistiniai pojūčiai, yra žinoma. Tačiau, aš netaip stipriai priklausomas nuo jų. Ši antra sistema, apie kurią jums papasakau, iš kur jį iš viso atsirado. Yra tokia moteris, Marva Agaršakova Oganian. Ji parašė knygutę Ekologiška medicina. Ji pas mus internetinėme puslapyje parduodama, galite pažiūrėti. Ten ši metodika prašoma detaliau. Tačiau pati Oganian, ji pati sakė, kad ši metodika nėra jos. Ji jai nepriklauso. Todėl rekomenduoju prieš pradedant badauti, būtent tokią metodiką, būtinai perskaitykite šią knygutę, nors aš neskaičiau. Žodžiu, išmintingai reikia prie to prieiti ir būti tvarkingiems. Kodėl iš viso pasakoju apie šią metodiką, galima buvo nesakyti, ji prie jogos praktikos nepriskiriama. Taip jau klasikiniuose tekstuose nenurodyta, tačiau iš mano patirties ji man buvo labai efektyvi, labai efektyvi. Ir galbūt jums ji taip pat galės padėti sukaupti kažkokią dvasinę patirtį. Jeigu jūs išvalysite savo energetinį kūną, tai apie ką mes su Leonidu kalbėjome, jeigu sugebėsite išvalyti savo energetinį kūną, jūs galėsite patirti kokią nors dvasinę patirtį.